Žinoma, labai geri prisiminimai. Tuo metu buvau U21 rinktinės kapitonas. Turėjome savus tikslus. Aišku, stengiuosi būti komandas tas toks, kaip ir pasakyti, lyderis ir aikštė ir už jos ribų. Bet, žinoma, visada tikėjausi, visada norėjau, kad mane pakviestų pas vyrus į rinktinę. Ir atėjo tas laikas, išlaukiau, manau, ir labai džiaugiuosi, kad patekau anksti į nacionalinę rinktinę. Ko palinkėtum ar vat, jaunam žaidėjui einant į vyrų futbolą? Ką reikia? Pirmiausia, patarčiau, kad niekada nenuleis galvos, nes tikrai būna visokių momentų, būna ir sunkių dienų, ir gerų dienų, bet visada turi sukandęs dantis eiti į priekį ir tikėtis, ir kad tikrai kažkada, jeigu tu sunkiai dirbsi, ateis ta diena ir nusišypsos sėkmė. Kaip pats vertini šitą vat, connectioną tarp tavęs ir Vorobjovo? Taip, smagu, kad tenka ir klube žaisti, ir dabar paskutinių momentų rinkiniai kartu mums. Žinoma, labai jo pasitikiu, labai smagu man žaisti su juo, nes mes turime neblogą ryšį, kaip aikštį matot, ir vienas pasaugom kitą ir vienas už kitą atidirbom, tai labai labai džiugu ir tikiuosi, kad išlaikysime tą patį lygį ir čia rinktinėje. Pats gali žaisti centrai iš esmės tiek vidury, tiek iš šono, tiek aukščiau, tiek žemiau, kur pats jautiesi komfortiškiausiai? Taip, galiu, aišku, nesijaučiu ten kažkad, nebūčiau ne savo pozicijose, kai žaidžiu vidury. Bet aišku, gal geriausiai jaučiu atraminio saugo, nes patinka pradėti tas atakas, kurti patinka, bet problemų nėra, ar aukščiau, ar dešiniau, ar kairiau, bet pačiam viduryje, tai manau, nėra problemų kur. Tavo manimu, kur yra mūsų pliusai ir minusai, lyginant su varžovais? Tai labai, labai gera atmosfera šiuo metu yra, labai džiaugiamės, kad mums taip gerai sekasi žaisti tos dvi pergalės ir tikrai mes nežadame sustoti, žadame laimėti ir prieš Baltarusus ir duoti kovą Albanijai. Tikimės tikrai gerų rezultatų, o pas mus komandoje, tai kaip pasakyti, esame vienas kumštis, esame vienybė, dirba vienas už kitą ir manau, tas duoda vaisių.